Čia daug gyvybės. Labai daug gyvybės. Šio upelio didžiąją faunos dalį sudaro vandenyje gyvenantis maži gyvūnėliai, vabzdžių lervos ir suaugėliai, moliuskai, vėžiagyviai. Šie organizmai sugeba išlikti čia tik dėl to, kad vanduo čia švarus. Būtent šiuos gyvius, vadinamus bioindikatoriais, mokslininkai pasitelkia nustatyti vandens kokybę įvairiuose vandens telkiniuose. Tačiau kaip viskas vyksta? Pabūkime mokslininkais ir paimkime vandens mėginį. Mums reikės patogios aprangos, guminių botų, pinceto, vonelės arba bet kokio indo baltų dugnu, lupos ir svarbiausia, bentosinio tinklelio arba rėčio. Dabar galima keliauti prie vandens telkinio. Tik nepamirškite, prie vandens niekada neikite vieni. Pirma susiraskite seklų patogų krantą ir ten įbriskite į vandenį. Pastatykite tinklelį ar rėtį ant dugno taip, kad srovė tekėtų į jį. Taip pat tinkliuką galite braukti dugnu prieš srovę ar parinkti didesnių akmenų. Dabar su koja paspardykite dugno gruntą, kad smėlis ir akmenys sukristų į tinklelį. Taip visi padarėliai pasikels nuo dugno ir sukris į tinklą. Po kelių minučių ištraukite tinkliuką iš vandens ir vienu mostu suverskite visą jo turinį į vandens pripildytą vonelę. Pincetas ir lupa padės jums sugauti ir atpažinti gyvūnus. Kai būsite įsitikinę, kad susipažinote su dauguma pagautų gyvių, paleiskite juos atgal į vandens telkinį. Pagrindiniai švaraus, deguonies prisotinto vandens indikatoriai yra lašalų, ankstyvių, apsiuvų lervos ir kai kurie moliuskai, pavyzdžiui, šalmučiai. Lašalų lervos, priklausomai nuo gyvenimo sąlygų, gali išoriškai skirtis, bet visoms joms būdingas bruožas kūno gale turi 3 siūliškas ataugas cerkus. Lervos stadijoje lašalai praleidžia didžiąją savo gyvenimo dalį nuo 0,5 iki 3 metų, o virtę suaugėliais tegyvena nuo kelių valandų iki kelių dienų. Lašalų lervos gerbia indikatoriai, nes yra jautrios įvairioms cheminėms medžiagoms. Į lašalų lervas panašios ankstyvių lervos, bet jos turi ne 3, o 2 siūliškas ataugas cerkus. Ankstyvių suaugėliai, kaip ir lašalų, gyvena trumpai, tik poruojasi ir net nesimaitina. Suaugėliai yra vieni iš pirmųjų pavasarį pasirodančių vabzdžių. Lervos naudojamos kaip bioindikatoriai, nes mėgsta sraunias ir labai švarias upes. Apsiuvų lervos gali gyventi laisvai arba nameliuose, kuriuos pasistato iš įvairių augalų ar grunto dalelių, sulipintų pačių pasigamintais šilkiniais siūlais. Šalmučiai yra maži pilvakojai moliuskai, mėgsta greitai tekančius, deguonimi prisotintus upelius ir gali išgyventi vandens atoslūgio metu, tvirtai prisikabindami prie substrato. Kai atliksite savo tyrimą, užsirašykite visas vandenyje rastas organizmų grupes ir kiek skirtingų jų formų radote. Tai padės apibendrinti tyrimo rezultatus ir padaryti išvadas apie vandens telkinio kokybę. Svarbiausia atkreipti dėmesį į tai, kokios grupės organizmai dominuoja vandenyje – gero ar prasto vandens indikatoriai, o kokia jūsų apylinkių vandens telkinių kokybė.